Jonai, tai buvo slaptas ginklas toks finalui? Žinai, kaip pasakyčiau. Kaip pasakyt, galėtų tai gerai pasisekė išeiti įsijungti į žaidimą ir esu to labai patenkintas, kad įdėjau savo indėlį į šitą pergalę. Pats sakėt, kad jums kažkokių užduočių palime nėra, gal po tų pelnytų taškų treneris sakė, duokit Jonui kamuolį, duokit Jonui. Ne, jų tų užduočių nebuvo tikrai ir paprasčiausiai šiandien gal truputėlį daugiau dalinomės kamuoliu ir kadangi mūsų patys svarbiausi žmonės buvo tikrai prižiūrimi ir dengiami super gerai ir palikinėjo tiek, padėjo kiti žaidėjai tiek nuo manęs atsitraukdami, tiek nuo Casey Riverso, taip kad nelabai, kaip pasakyti, mes pasiruošę visą laiką eiti ir kautis ir jeigu laisvė esame. Šiandien Spanulis nieko nepadarė, suradus kažkokių vaistų, ką padarėt prieš jį? Iš tikrųjų, mūsų visa gynyba buvo super šiandien ir nežinau, mes žinom, kad šita komanda nėra tik tai Spanulis, bet jam negalima duoti įsibėgėti, kaip padarė CSKA ketvirtam keliniai. Todėl mes tikrai koncentravomės ant jo ir mes žinom, kad jeigu jį išjungsim, bus pusė darbo, o toliau tikrai mes ne tik jį išjungiam, bet ir kitus. Tikrai super viskas. Jon, ar pačiam tai didžiausia pergalė per savo karjerą? Klubiniam sezone, klubiniam krepšinėje taip, o tikrai vienas svarbiausių pergalių buvo pasiektas ir su rinktinė, o šita klubiniam sezone tai be klausimų, tikrai pati svarbiausia. Ir Jon, už ką techninė prasanga paskutiniam sekundėm, kas ten atsitiko? Susipykom seni draugai su Spanuliu, susipykom truputėlį, nieko, Spanulis pradėjo žaidinėti, jisai toksai yra. Gavo gal truputėlį gerai, ta techninė pražanga gali duoti. Man patinka žiūrėti jo liūdną veidą. Jonai, pačiam turbūt šitą savaitę viena geriausia gyvenime. Gimė dar vienas dukra, gimė berods. Taip, dukrytė dar viena. Tai viena geriausia savaitė turbūt gyvenime. Tikrai neprasčiausia.